Gerai, draugai, esmė tame, kad Passatą nuvarėm šiek tiek, nu, dažyti reikia bamperį, kadangi aš, nu, iš tikrųjų, aš tiesiog su... Aš supainiau, prieš keletą mėnesių supainiau pedalus ir paspaudžiau vietoj stabdžių, paspaudžiau gazą ir įkaliau aikštelį tenais atbulinę pavarą kitai mašinai. Tai pasakyti, šiek tiek nubrozinau. Nelabai stipriai, bet truputį. Jo, vos nubrozinau, galvoju, reikia sutvarkyti. Ir pas mus yra tas automobilis, irgi padovanotas Citroenas, kuris mums tarnavo ilgai ir nuobodžiai. Servis šiandien dega. Nu ir kada jisai šaltas, būna išmuša, kaip ir dabar matėt tokį spyrį gaunį, išmuša jisai pirmą pavarą išmuša ir penktą. Ta prasme, pas jūs lieka antrą, trečią ir ketvirtą pavaros. Ta prasme, startuojat jūs nuo antros. Ir reikia taip padaryti. Ir tada viskas ok bus. Dabar vėl pirma atsirado ir penkta atsirado. Ir kas turėjo Citroeną arba kada nors girdėjote apie hidraulinę pakabą, žinot, kad hidraulinė pakaba yra iš vis super iš tikrųjų dalykas, važiuoja tarsi plauki toks, kaip laivas, iš vis nejautė jokių dubių, nieko, viskas ok. Bet kai sugenda, tai atsiranda toksai mini nepatogumas. Visų pirma, hidraulinė pakaba, čia kažkaip sujungta, aš nesu mechanikas su vairo stiprintumu, ta prasme, jeigu neveikia hidraulinė pakaba, tai neveikia ir vairo stiprintuvas. Jūs įsivaizduojate, ką reiškia, kai neveikia vairo stiprintuvas. Ir tada mašina, jinai pilnai nusileidžia ir dabar jūs pamatysite, aš uždėsiu specialiai tokį gerą soundtracką ir jūs pamatysite dabar, kas atsitinka. Aš specialiai taip nejudu, čia jinas taip yra, jinai tiesiog tarsi be amortizacijos, kadangi pakaba neveikia ir o tiesiog važiuojat ir o žiūrėkit, dabar bus toks nedidelis, netgi negalima kreitai važiuoti, žiūrėkit. Ir aš nespecialiai jūtinu. Mes čia nespecialiai, mes tiesiog kaip ir važiuojam įprastai. Tai va toks mini patogumas. Bet iš tikrųjų su tokia pakaba buvo, turėjom problemų. 13 metais, kai padovanojo sutvarkėm, mes buvom nuvarę iki Paryžiaus. Beveik 2000 km į vieną pusę, netgi daugiau, kadangi varėm per visą Europą ir tik kelias nakvynės turėjom. Ir tfu, tai tenais viskas buvo super. Čionais atvarėm, tai gal 5 kartus aš iš tikrųjų jau tvarkiau tą mašiną ir vienas buvo įstabus toksai momentas. 2015 metai, sausio pradžia, šalta, mes prieš kovo mėnesį nupirkom, tai reiškia, prieš 9 mėnesius aš kaip didelis Andrea Bocelli fanas nuperku bilietus. Nuperku brangius bilietus, už 2 bilietus tada litais mokėjo 520 litų. Geriausius be ne vietos, mes ateina laikas koncertui. Nuotraukai kelsim tą, kur mes pasipošėm. Jo, yra nuotraukas, viskas. Mes pasipošėm, kostiumas, viską, nuotrauką, čpenk, važiuojame Kauną. Ir aš suprantu, kad mes šiek tiek vėluojame. Važiuojame Kauną, didelis kamštis, aš norėjau sukti į Žalgirio areną, man parodo fuck you, nes tenais neva reikėjo rezervuoti būtent vietą prie pat Žalgirio arenos, aš to nežinojau. O vėlavom jau vos ne valandą. Nu, ten kažkur 30-40 minučių vėlavom. Aš suprantu, kad parkuotis nėra kur. Ir kažkur privažiavos, aš suprantu, kad mano vairo stiprintuvas jau nebeveikia ir aš suprantu, kad mes važiuojam ne kaip Andrejo Bocelli koncertą, o tarsi į Snoop Dogo koncertą. Mes tiesiog apsisukam ir va taip su tokia pakaba, mes tiesiog ramiai, ramiai, saltyliai važiuojam vietoj koncerto, namo. Tai va Citroeną labai nemėgstu būtent dėl to, kad Andrejo Bocelli nebuvo išklausytas tą vakarą. Jo. Tuo bus. Gerai nesusipykomės tą vakarą, viskas labai gražiai, pasinervavome šiek tiek dėl šito dalyko, kad taip gavosi, nu bet ką padarysi. Nu įsivaizduokit, mes važiuojam, o čia iš karto yra Žalgirio arena, tenais koncertuoja Bocellis, mes suprantat, kad šikna viskas, ir mes tiesiog pasukam į kairę, apsisukam, link Akropolio. Visą pirma jau pavėlavę į koncertą. Ir kitas dalykas, supratom, kad kelionė namo bus labai, labai ilga, tai... Priėmėm sprendimą, kad grįžtam. Tai va dabar tas pats, aš manau, kad tai buvo paskutinis atodusis. Sakai? Prancūziko šito, jo, nes užsiknisau, žinokit.
ypač geri keliai. Labai jaučiasi. Ypač gerai jaučiasi po kojų dienos. Išpažintys, karočiai, draugai. Štai turėjome, ne tai, kad neturėjome ką veikti, bet štai dėl to, kad visada tamsu, neturim, kaip galima sakyti, kuo užsiimti vietoj darbo, ta prasme, nėra kur nueiti labiau, pasportuojai, poilsio dienom, neturim kuo užsiimti. Akis skauda nuo darbo, nuo kompiuterio, biški protas pradeda važiuoti, nes žiema toksai lakotarpis, man labai depresovas toksai. Nusprendėm šiandien, gavau blemba, Vilniop, padabanosim savo švenčių progą PlayStation'ą, pažaisim, palošim žiemą, atsibos, po to parduosim, ten neteksim kelių dešimčių eurų ir tiek. Nu okei, jau matėt, kad mašina sugedo, nuvažiavom vis tien, su sugedusią mašiną nuvažiavom į universalinę parduotuvę, įsigijom PlayStation'ą. Ir aš žinau, kad dabar viskas online, galima nusipirti žaidimą online, atsisiunti, ta prasme, jokių problemų, ten Steam, ten PlayStation Store'as ir viskas ok. Žiūriu, parduotuvė yra The Last of Us, vienas geresnių tipų žaidimų, 28, ai galvoju, velniop, biškį pigiau bus PlayStation Store'e, nusipirsiu viską. 28 nebrangiau, man atrodo 3.5. Ne, 28. Velniop, nepaėmėjau disko. Atvažiuojam namo, karočia, drebantis visi, išpakuojam plaistuką, viskas. Pradedu registruoti, suprantu, kad regiono lietuviško nėra. Nu, galvoju, pofik, žinai, galvoju, išsirinksiu rusų regioną, artimiausias mums, jeigu taip galim sakyti, rusiškai suprantu, jeigu rusiškai bus žaidimai, nas tai bus patogiau, man bus šiek tiek patogiau, ai, kai kurie žaidimai įdomus scenarijom. Pasirenku, o, žiūriu, reikėtų kažką palošti, noriu įsigyti žaidimą, žiūriu, kad reikia apmokėti, ok, išsitraukiu savo debetinę kortelę, fuck you parodo, išsitraukiu savo kreditinę kortelę, fuck you parodo, išsitraukiu savo PayPalą. Pakilu parodo. Ok, galvoju, rusiškas regionas netitinka kortelę. Padarau United States ar United Kingdom. Nes Lietuvosgi nėra. Lietuvos nėra. Debetinė kortelė, fuck you, kreditinė, fuck you. PayPal'as, fuck you. Užėjau per kompiuterį į tinklapį, PlayStation Store. Tas pats, fuck you. Skambinu vieniem, klausiu, nori pas jūs įsigyti žaidimą, sakau, ar galima įsigyti kodą, ar fiziškai siunčia žaidimą. Net skambinu žmogui, 9. Pusė 10. Jo, ne pusė 10, 9, nes mes dabar buvom pusė 10 Akropolį. Paskambinu žmogui 9 valandą, aš sakau, žmogus pagalvos, kad tu frikas kažkoks esi, skambini tokią valandą ir apie žaidimus klausinėjai. Nu, ir sako, jo, Lietuvos regiono nėra, neįmanoma nei su viena lietuviška kortelė, nei su vienu PayPal'u apmokėt. Sako, taip jau yra. Buvom sėdami į mašiną, 9 valandą, iki 10 dirbo elektromarktas. Su sugedusią mašiną. Su sugedusią mašiną. Repuojam. Atvažiuojame elektromarktą, God of War nėtų. Nėrto. Nėra. Labai norėjau God of War pažaistą. Labai jam reikėjo to žaidimo būtent. Būtinai. Užeinu į baituką, žiūriu. Šalia. 60 eurų, sakau, ne. Kur internetu buvo 35. 35, sakau, ne, davai nuolaidą, padarė, piam, sakau, eik vėliau. Sėdam vėl į mašiną, važiuojam į Ozą, važiuojam į Euroniksą. Sakau, God of War turit? Neturim. Last of Us turit? Neturim. Kažką dabar. Užpydysa Uncharted 4. Bent jau kažką palošim valandą, kol laisim mėgoti, rytoj kažkur pabandysiu už normalią kainą įsigyti God of War. Bet tiesiog darom normalia video tam, kad būtų atminimas, kad YouTube'as visada laikytų šitą video, nes tokie atsiminimai jie ilgam paliekami galvoj. Labai reikėjo žaidimo, labai. Taip. Bet iš tikrųjų labai gaila, kad konsultantas, kuris dirbo Euronikse, kad kai mes pirkom PlayStation'ą, kad jis nieko visiškai mums nepasakė, kad mes galim susidurti su tokia problema. Ar tiesiog nežinojo, ar kaip čia... Esmė tame, suprantat, kad aš kaip ir suogiau žmogus, norėjau įsigyti normalį konsolį, nesiparinti, nereikėtų laužti jos, ta prasme, nereikėtų rypinti jos, žaist normalius žaidimus. Norėjau sumokuoti 30 eurų, sumoku, pažaidžiu viską, ok. Tai man sako, piratau, nes kitaip vas neįmanoma, arba varyk kažkur. Bet jau rimtai. Diskų pirk. Žiauriai, iš tikrųjų. Patys prie to ir priveda. Jau, bet piratau. Jau. Lembanė, jūs neįsivizduot, kaip gerai atsisėsti savo įprastą mašiną, sakykim, kai nereikia, kaip prieš tai matėt, pastojim baladotis. Jeigu jau šiandien
toksai pas mūsų epizodas grinai apie mašinas, tai dabar važiuojame į Nemėžį. Mūsų draugas, tai jeigu galima jau dabar pasakyti, draugas, klientas mano buvęs, atidaro, žinai, plovyklą. Atidaro plovyklą pats, nutarė pats verslą įkurti. Ir su juo buvo įdomus nutikimas. Jisai man parašė, mes pradėjom su juo dirbti, jeigu aš, ne, bet dabar nepasakysiu, virš 100 kg buvo jo svoris, ta prasme, buvo, nu, neblogai taip nutukęs. Pradėjom dirbti, viskas ok, jo kūnas labai gerai sureagavo, tas anas, žiūrim, kad po mėnesio arba po dviejų kažkur jau šiek tiek nustojo svoris krist, ir aš jam pakeičiau programą, aš jam įvykiau tokius supersetus, nu ir viskas, ir jisai man rašo, kad tipo, iki velniom, žinai, su savo supersetais, ta prasme, neįmanoma, du pratimai, ir aš jau visas šlapęs. Nu, jis stengiasi ir stengiasi, viskas ok. Kartą ateinasi pas mane į parduotuvę. Sako, bleba, kažkaip galbūt inventorių reikia kokią atsinaujinti. Gal aškinėlį kokią turi, va, sako, turiu. Ir tokie pas mus buvo medvilinė marškinėlė, čia jis toksai sportininkas su kaukale. O, sako, šitas variantas kietas, paimsiu šitą. Ir aš jau klausiu, o kaip tik buvo darbo pabaiga, klausiu, sakau, sportuot gal varai? Ten sako, jo. Nu, sako, davai, pavarom kartu. Sako, padarysim kojas, pasportuosim, pasižiūrėsiu aš tavo techniką, nes ten pritupimo įtups, tai ten tokie supersetai, tai ten reikia gerai pasižiūrėti techniką, nes jūs patys supratot, kad galima daryti ten, sakykime, su dideliu svoriu pritupimus, bet nejausti visiškai raumenų ir esmės nebus ir dar galima traumuotis, o galima ženkliai sumažinti darbinį svorį, bet dirbti iš raumenų ir būtent didesnį ir geresnį efektą rezultatą pasiekti. Nu ir viskas ateina, mes jisai užsideda tos marškinėlius naujus, viskas. Jaučiasi, kad žmogus užsidėjo kažką naujo, nu, prasme, žino tą jausmą, visi... Patenkintas. Jo, patenkintas, visi patyrė tą jausmą esant. Nu, viskas, mes pradėjom sportuoti, mes pradėjom tūpt. Ir kadangi, kada vieną sportuoju, nu, pat savęs labai neįmanoma beveik visada varyti į tokį tašką, kur jau labai sunku, ta prasme, visada galėsi. Užspausti viską. Jo, neįmanoma spausti ir savęs. Ir aš jį bandau, biškį spausti, sakau, davai, davai dar, davai dar, davai dar. Ir čia praeina vienas arba du supersetai, ta prasme, du plėjimai ir ten keli. Supratau, kad marškinėlė jau visi šlapi, atrodo tarsi mėnesį nešioti kažkokio tai statybininko. Praeina dar keli supersetai, dinksta žmogus. Nu, jinai tuo vietą, sako, kur buvai? Nu, sako, biškį bloga buvo. Nu, tai vat man tas nutikimas iš to, aš iš jo nepamiršiau. O šiaip jisai maladės yra, iš tikrųjų jisai nepasiduoda. Jisai dabar tą plovyklą darė kelis mėnesius berods išėjęs iš darbo ir jie nesportavo jisai, bet sako, aš visada prisižiūrėjau mitybą. Dabar asme, aš niekada daugiau nevalgydavau, negu reikia. Ir dabar jisai sakė, grįš prieš naujus metus vėl į sporto salę, sakė, viskas bus ok. Bet vėlgi, tokia, žinai, trumpa istorija ta, kad kas tik jam nebuvo atsitikę. Jisai Nemėžiai atidarė, aš įdėsiu jums linką į aprašymą, jisai Nemėžiai atidarė tą plovyklą, tai buvo kažkoks berods benamis. Mėgojo ir bandė kažkaip pasišildi. Buvo šalta. Jisai pradėjo kažką kuriant, šalia jo plovyklos, tai toksai, kaip angaras, sakykime, plėstamas toksai. Užsidegė, vos nepadegė tos plovyklos, po to paėna kažkiek laiko, žiūri, jisai rašo postą feisbuke, sako, padėkit draugai, turbūt ir jūs galbūt matėt, postą aš irgi dalinausi. Pavogė iš jo instrumentus, makytą šitos perforatorius, drėlę, ten dar kažką pavogė, aš jam rašiau kelis kartus, sakau, plempa, tu dabar tik nebandyk pasiduoti, nes ir taip sakau, pasižiūrėk, kiek tau visi kišė kojo, kišą pagalį į ratą, sakau, būtinai reikia padaryti iki galo. Nu, žiūrėkit, praėjau kelios dar savaitės, žiūriu, kad viskas atidarimo ceremoniją, dabar mes padarė, Facebook'e įventą, viskas, žiūriu, atsidarė. Tai va, dar viena tokia minė priežastis, kad nereikia pasiduoti, nes vairių sąlygų būna ir apvogė, ir padega, ir ten dar turbūt N buvo kažkokių tai nutikimo, apie kuriuos aš nežinau, apie kuriuos jis turbūt niekam nepasakojo, bet vis vien atsidarė ir šiandien mačiau plovę mašiną su šypsena. Ir šeima turi, ir žmona turi, ir vaiką visai mažą turi, ir spėja žmogus. Vaikų iš vis turbūt pusmetis maksimum. Jo, man atrodo kažką. Visur spėja, taip kad neknyskit proto, bet vaikas trukdo, dar kažkas trukdo, viską galima pasiekti, jeigu labai panorėsi. Svarbu norėti.